Labai žiūrovai, sveiki atvykę į The Inside. Čia yra labai mažas kažkoks savo žinot, nesu žaidęs aš jo, bet šią savaitę Stalkerio nežaisiu. Kaip kie jau tripeli. Čia nėra išėjimo. Tikriausiai nebus ta Slenderio kopija. Ne, nebus tikrai nes iš senesnių. Uau, kas čia? Užsilagino net, žiūrint į. Lėpk, lėpk. Kol kas nieko aš čia nesuprantu. Uau, kaip vaginasi. Kokie jau tripelė. Ėjo palei kraują. O aš kodas man baisu jau. Tuščia? Ei, tu šitai apsišiksiu, aš per pats. O kas čia? Tuščia. Kažką įtariu. Tas kažkas taip pasirodus. Negalima čia eit. Eik tu šik! Eik tu ši. Ai karamba. Tu tai nesitikė. Kad būtų matė net pats pašoko iš savo kėdės. Eik tu šik. Nebenoriu bažaist. Darbus jau, eik tu šik. Gerai, susijėmam. Bijau atsisukti. Eik tu šik. Gal nebežaidžiam. Pasitraukit, nebijau. Eik tu. Kas sugalvojo tokį žaidimą? Tas yra debilas. Eik tu šik. Kas greitai išsigąsit, tikrai nežaidžiu su to žaidimu. Nes net laikysit. Nagi lėk. Aš kaip nebenoriu bežaist. Tokio baisaus dalyko dar nesu matęs. Tai kažkas bus, tai manau. Ar tu ši? Šūdai jūs. Šūdai. Padavėjai. Kaip nenorėti tokius kambarius. Eik tu. Eik tu. Gerai, nusiraminau. Eik tu šip! Nebenoriu bežaist. Kodėl aš galvodavau, kad Stalkeris yra baisus žaidimas? Kodėl? Kodėl niekas nespėjo, kad yra toks žaidimas? Visai niekas. Net iš nuotraukų netrodo toks baisus. Čia eik tu šiai, dar vienas aukštas, dar išgąsdinimų. Šūdai jūs visi,
Šūdai, nebijau nei vieno. Nebijau, tik išlysi čia. Nagi, teikia. Kaip tu iš... Mane gal pakliūsiu tam pačiam šūdai. Ateik čia, mačiau, kad čia praskridai. Ei, aš tave mačiau. Man iš tikrųjų nežinau. Ir šalta, ir karšta vienu metu. Aš nebenoriu bažaisti. Labai nebenoriu bažaisti. Jau po... Ai. Mane prakaitas išpylė. Gal neikim. Eik tu šikt. Kodėl aš galvoju, kad stalkeris yra baisus žaidimas? Kodėl? Palyginu stalkeris su šito žaidimu. Tai stalkeris kokie 2 taškai. Šitas kokie 9. O tai kas čia? Ar čia užbūginta? Ar viskas? O ne, praėjo. Kas čia per vietą? Ar čia užsibūgino? Ar taip turėjo būti? Man jau nebe jokinga. Ne, čia taip turėjo būti. Taip aš nesuprantu. Jeigu taip turėjo būti, tai yra 2 dalykai. Arba čia yra kažkur kelias. Ne, 3 dalykai. Arba čia kur nors yra kelias. Arba mane turi išgazdinti. O kas čia? Kur dingo šios? Arba mane turi išgazdinti, arba čia pabaiga. Reikėjo surasti raktą. Taip ir yra. Taip ir yra. Kaip aš galiu norėti iškoti to rakto, jeigu kiekviename kambarė tave gali išgazdinti? Gerai, dabar būkite pasiruošę. Jeigu jūs žiūrite be ausinių, tai jums labai pasisekė. Nes man kiekvienas garsas daug garsesnis, daug garsesnis. Oi, kas čia? Iš kur tokie dideli? Dabar, kai pagalvojau, stalkeris. Kodėl aš nežaidžiau stalkerio? Kas čia apgulėtos garsas? Kažkas nutiks. Palausiu čia. Čia apversta lova. Pro kur aš atėjom? Žinot ką? Mano nesu pakankamai geras saubo žaidimų žaidėjas. Kas čia bus paršūdas, kas paršūdas? Ai, tai tas garsas. A, nežinau, garsai manęs negazdina. Oooo! Radau raktą. Visgi šiandien užbaigsim šitą žaidimą. Nes aš jau daugiau gyvenime nebežaisiu. Jūs patys ir žaiskit. Šitokio baisos dalyko aš antrą kartą neištverčiau. Gerai, kad radau raktą. Nes jau žaist nebenorėjau. Ats.
царя Греции, я говорю, помажу. И ее, ой, добор гали быть не герой, кашка мочу. Viskas. Kągi, perėjau visą žaidimą. Ką galiu pasakyti? Jeigu tektų žaisti per evoliucijų, tai žaisti per naują. Įsigytų už 10 liutų, net nemanau, ar žaisčiau. Bet jis nežinau, dar nesu žaidęs. Ypač pirmas išgazdinimas. Tiek išsigandau. Pradėjau ten tą mikrofoną, tą šviesą junginėti, šokinėti, klikot. Taip baisu dar nėra buvę. Kažkas tikrai turi gerą fantaziją, iš tikrųjų tai čia prieš akis atsiradinėja, praskrandinėja, paprasti išgazdinimai. Tačiau aš žaidžiau su ausinėm ir buvo daug baisiau. Ačiū, kad žiūrėjote. Dabar kaip tik žaisiu Dead Space 2, ne tiek baisu. Iki pasinaudinti tiesiai, ką aš nusižinu, kitame žaidime. Tikriausiai stalkeriai, nes... Kai pamačiau, kas būna, kai žaidžiu nestalkerį. Iki.